Ei, sveiki, atvykę į dar vieną kovą, kurią atsiuntėt vienas iš jūsų. O, žaliakis, aš prieš žaliakį sulošęs. E, FL, GL, FG, GF, what the hell. Gerai, žaliakis truputėlį ne tą koją pradėjo sveikintis. E, taip, Control vardai ir Povka. Veikiausiai prieš kitą lietuvaitį lošia, kiek suprantu. Oh. Why oh? Gerai, nesvarbu. Taip, žiūrim. Vėlgi, Zargas bus Povka. Ir, žinoma, bus yra Metalopolis, jeigu neklystu, o Žaliakis bus Terranas. Ir... Tai mes pagalvosim, kas čia vyksta. Taip. Na, aš kad ir kaip įsirksiu bet kuriuo atveju už Zargus, nes Zargai yra pati kečiausia rasė į StarCraft 2 arsenale. Ne, iš tikrųjų, Zargai, jeigu nemokai lošti, tai Zargai gali būti tokia šudina rasė ir atrodo, nu ką telingai gali padaryti, nu ką jie gali padaryti. Bet kita vertus, jeigu žaidėjas, kuris moka lošti į rasę šitą Zargo, tai gali padaryti stebuklus su ja ir parodyti tikrą jos galę. Ir, na gerai, žiūrėsim, kas čia bus. Taip, nežinau, Povka gali būti ir iš Rusijos, iš tikrųjų, arba iš Lenkijos, iš bet kur, nes neseniai, trečiajam sezonui buvo paskelbta, kad Rusijos regiono ir Europos regionai kaip ir susijungs StarCraft'ą ir jau iš tikrųjų jie yra susijungę, nes su visokiam zalupom ten jau esu lošęs ir panašiai. Na, kaip čia pasakius. Aišku, labai gerai, nes kuo daugiau žaidėjų, to geriau. Ir dar pastebėjau vieną bjaurų dalyką, į laderį yra įleisti kažkokie botai. Aš nežinau, ar čia pats Battle.net'as leido, ar čia koks virusas, ne, veikiausiai pats Battle.net'as leido, bet nesuprantu to prasmės, kad pavyzdžiui, ateina botas su tavim lošt, tarkim, iš auksinės lygos ir po 2 sekundžių išeina iš kovos. Nu, aš ten gaunu ten 18, ten 20 ar ten kiek milijonų taškų ir, nu, nesuprantu šito principą. Kam jie yra daromi iš tikrųjų tie botai, kad gaučiau tik taškų papildomai. Ir iš tikrųjų ten yra botai, nes buvo prašyta kažkoks ten John, tarkim, AI. Tai ir tai rodo Artificial Intelligence ar kažkas tokio. Dar kitas variantas, pasižiūrėjau į profilį. Na, pastarosius 30 geimų, kurie truko maždaug, nu, ne, kurie buvo maždaug 30 minutė, 30 minutė, 30 minutė, 31 minutė, tipo prieš 31 minutę, nu, kas minutę pralašdavo po geimą, ar taip 40. Nu, normalus žmogus taip nedarytų, ypač auksinė lygoje būdamas. Kažkoks yra robotas, kuris tyčia pralaiminėja, nežinau, kam jis pralaiminėja, nu, bet pralaiminėja. Ir, nežinau, gal kad pakeltų motivaciją, bet tai kaip be kovos pasiduoda, tai jos motivacijos nėra. Na, jeigu kas nors žinot, tarkim, kodėl yra įvesti į laderį tie botai, tai man paaiškinkit, nes aš kol kas logiškai nesuprantu, nes man buvo turbūt 4 sykiai, vieną sykį, vieną dieną, tai va, 4 kartus iš eilės. Botas pralašė prieš mane tyčia. Aš aišku nieko prieš, man tai koks skirtumas, bet aš vis tiek nesuprantu, kokia čia visa idėja iš to slypi. Ir, na, bet kuriuo atveju žiūrim, kad čia daro mūsų priešininkai, nes jau užsikalbėjau, šiek tiek matom pirmoji gamykla ir Helenai vystėsi. Tai yra faktiškai standartinis ginklas prieš Zargus, nes jie yra labai greiti ir skrūdina tiek šitos linkus, tiek darbininkus. Na, karalienes gal ne tiek skrūdina, bet vis tiek. Agresijos galima su jais parodyti iš tikrųjų, bet kita vertus, technologijų laboratorija. Na, čia bus veikiausiai mėlynai ugniai, nes tankų tikrai kol kas turbūt nematysim, kadangi lingai čia pradės kontroliuoti visą žemėlapį ir bus didelė betvarkė. Štai matom, lingai eina ne, iš kogo eina, į vieną pusę eina. Ne, taip, jau kontroliuojami yra bokštai, darbininkas galėtų jau eiti graužti mineralų. Taip, mėlynoji ugnis dar nėra vystoma. Tai kam? Toras. Matysim numetimą, sakyčiau, bet reiktų tada ir orlaivių gamyklos. Į ką šaudom? Šaudom į tai, kad nieks nepamatytų mūsų toro. Ir nežinau, kas bus dabar su to toru. Darom iš tikrųjų. Tai labai gerai, kad... Nors gal ir nelabai gerai, čia nėra jokių kraštų, taip sakant, kokių nors olų, kur būtų nuleist galima vieną
į torą ir kad nuo kokio nors salos krašto šaudytų visą bazę. Nors kita vertus, jeigu toras bus pasiųstas su darbininkų būreliu, kurie jį remontuos, toras toks jau bus efektyvesnis daiktas, ypač kai dar bus vienas Helenas, nu ir tarkim gal keli pėstininkai. Sargas vargu ar ryšys kontrataką, jeigu ir ryšys jam dar reiks prasibraut pro šitos statinius ir, na taip, matom tarakonų landynę susiformavusią. Matom krapštukai pirmieji. Aš nežinau, ar Povka žino, kas jo laukia, matyt žino visgi. Ir, ne, galbūt ne tiek žino, jis galbūt žino, kad yra fabrikas, bet jis nežino, kas iš to fabriko lenda. Jis galvoja galbūt, kad, kad ir dabar mato vieną Heleną, galvos, nu, Helena, jis tikrai puls, užtat krapštukai ir statomi yra netgi 3, kuriami tai yra. Ir, Jėzu, gerklemiškai skauda, nu gerai, baigsiu šitą komentuoti ir užteks man šiandien. Evoliucijos kamera yra, matom, formuojama irgi, matyt, net neįsivaizduoju kam, na, čia šiaip standartinis irgi pastatas, nagiukam ir šarveliam, vystyti šarveliam. Taip, matom, lingas užfiksuos bet kokį judėjimą iš teranos, taip, matom, 2 torai ir krūva darbininkų. Ir lingas tai pastebės, Povka tai pastebės ir pasižiūrėsim, kas bus. O nežinau, ar pastebės. Na, žiūrėsim, iš tikrųjų. View perspective. Kaip for everyone. Bet kuriuo atveju. O, dar 2 yra stebėtojai. Pikachu ir Tiheas. Ir gerai, žiūrėsim, kas čia bus. 2 torai. Iš skirtingų pusių eina. Ai! Stebėtojai bokštai pamatys. Nežinau, ar taip norėjo žaliakas padaryti, kad jie į skirtingas pusės vaikščiotų. Bet kuriuo atveju jis mato abu turbūt torus. Nors gal ir nemato šitą einant truputėlį arčiau krašto. Ir ką mes matom? 7 tarakonus iš Povkos pusės. Nes jis supranta, kad o, krep. Dabar tai bus krep. Nes, nu gerai, neturite 2 torai pastiprinimų, tačiau turi darbininkų krūvą, kurie sulydė faktiškai šikną ir bet kuriuo momentu pasiruošė jiems suvirinti tą šikną, jeigu kas nors bus negerai. Ir lingai bandys apsupti iš užnugario, pas man kompas biškį lagina. Ir, nu žiūrėsim, kas čia dabar gausis. Žinau, kad viskas bus dabar, man atrodo, tas šitas toras. Ai, lingai be šansų žūsta. Kaip sakant, štai matom, krapštukai bando užbadyti negyvai bent kažką, tai darbininkus. Darbininkai iš tikrųjų gali būti užbadyti. Ir matom, pėstininkų dar, čia kokie nors brūtlardai, tai yra karaliai, tie turi visą krūvą pagalbininkų iš savo užpakalio. Dar vienas toras. Ir ką mes čia dar matom, dar porą pėstininkų. Taip žiūrim, mūsų torai lieka visiškai sveikutėliai. Ir matom, tarakonai visas savo pajėgas metė, kad sunaikintų juos. Darbininkai irgi, kaip įmanoma, padeda naikinti ir žaliaką darbininkus. Vienas toras žūsta, tačiau kiti 2 torai yra absoliučiai sveiki, tarakonų tuo tarpu vis mažėja. Dar, ką tik susiformavo dar 4 tarakonai ir krūva lingo yra formuojama, bet manau, kad jau žaliakiui, tai yra, na taip, žaliakis jau faktiškai laimėjo šitą kovą, nes, na, neužtenka resursų Povkai, kad suformuotų dar kažkiek tarakonų ar bent jau lingų. Na, žiūrime, darbininkų beveik nėra, bet jie vis tiek dar remontuoja šitos torus paskutinius. Ir, matom, netgi mūlas numestas remontui. Ir štai, imkis remontuot, kur tu bėgi, va. Vienas tarakonas prieš 3 torus, na, manyčiau, šiek tiek nusimynęs jis iššaudo juos, nes draugai jo dar tik konuose sėdi. Ir tai tie draugai tik lingai. Tarakonų nėra šiuo metu. Ir, na jo, žaliakis kažkai jau laimėjo iš tikrųjų, nes, na, darbininkai nieko daug dabar nebepadarys. Ir matom, lingai susitvarkys šitais 2 pėstininkais, tačiau tokia agresyvi žaliakio taktika su 2 torais ir
kaip jie ten vadinasi, darbininkais, pasiteisino, kadangi torai iš tikrųjų turi po 400 gyvybės taškų, o dar plius darbininkai, matom jau, nežinau, atitraukinėjami, matyt, pataisimui. Dar geras dalykas pažymėčius yra gali numesti mulą, kuris irgi pataisys viską, ką tik tau reikia. Ir galim tiesiog pasižiūrėti apie absurdiškus skaičius. Vienas toras turi 13 nužudimų, kitas toras turi 28 nužudimus, trečias toras turi 36 nužudimus. Ir pažiūrėkim, 12 minutė. Kas sargas gali padaryti, jau gali būti turėjęs. Iš tikrųjų, kas buvo negerai iš Pafkos pusės. Matom, pažiūrėkim, ar jis turi. Ne, neturi aukštesnio lygio vysyklos, ar turi. Ne, neturi. Ir galėjo bent jau kažkokį žvalgą numest, ar, paaukot kaip nors apskrydus aplinkui, kad sužinotų, kas dedasi bazėje žaliakių, nes matom informacijos stygius. Na gerai, jis žinojo, kad yra gamykla. Jis tikėjosi, maksimum kokių helenų, 6-8, okei, koks skirtumas. Bet 2 torus krūvą darbininkų užnagirė tikrai jis nesitikėjo. Ir dar turėjo tiesiog pėsininkų tenai, vienu žodžiu, visą ten smulkmės ten būrį. Ir vienu žodžiu, puikiai taktika iš tikrųjų, galit pasižiūrėti tie žmonės, kurie lošėt už tiranus. Ir, bandykit, aišku, bandykit prieš sargus, bandykit prieš visus, viską galit pabandyti, iš tikrųjų labai įdomi taktika. Ir čiau.